Mūsų kompanija užsiminėja pramoninių komercinių patalpų apšvietimu. Kylant COVID-o bangai atsirado didžiulis poreikis padėti žmonėm kažkaip valdyti tą problemą. Todėl nusprendėm mūsų turimą žinias panaudoti dezinfekcijai. Mes dabar dirbam su šviesa prie ultravioleto technologijos susijusios su LED-ais ir sukūrėm oro dezinfekavimo prietaisą bei kitus prietaisus. Pirmą kartą Lietuvos istorijoje taikom ultravioleto diodų technologiją oro dezinfekavimo įrenginiuose, kuris padės naikinti virusus, bakterijos esančius patalpose ar žmonių susirinkimo vietose. UVC bangos specifiškumas yra tas, kad jinai neįsiskverbia į jokius paviršius, o veikia tik tai paviršyje esančius mikroorganizmus ir terpes. Mes tada ir žengėm tuos pirmosius žingsnius į ultravioleto rinką su diodais. Tai nėra paprastas dalykas, reikalinga daug bandymų, daug mokslinių skaičiavimų, inžinerinių sprendinių. Mes bandėme sukurti technologiją, panaudojant tik tai mikrobiologinės priemonės. Turėjome milijoną bakterijų ir nei vienos gyvos neliko. Tai parodė, kad tai veikia pati technologija, bet kai pradedi konstruoti ant prietaiso, atsiranda šiluma, atsiranda kiti apribojimai ir pasirodo, kad krenta tas efektyvumas, pats ir to prietaiso veiksmingumas. Pagrindas buvo išvystyti ir sukurti optimalų aušinimo sprendimą. Jeigu kalbant iš inžinerinės pusės, mes tą aušinimo sprendimo pasiūlymus tokius atlikom, suradom, kokie variantai yra efektyviausi. Padaryta daug tyrimų. Didžiausi mūsų pasiekimai buvo, kad ir mokslininkai patys nustebė, buvo tai, kad per 27 sekundės mes pasiekėm 6 logą. Mes tikrai praplėtėm savo akiratį ir kartu mes matome, kad pasiekėm ir ženklių rezultatų, nes galėjome tikrai įrodyti ir pademonstruoti keliais visai nesusijusiais skirtingais būdais, kad ta spinduliuotė buvo efektyvi. Oro dezinfekavimą pasirinkome tam, kad būtų kuo maksimaliau ir kuo greičiau išvaloma patalpa. Oro dezinfekavimas užtenka tiesiog instaliuoti įrangą ir įjungti. Tai iš esmės labai nesudėtinga ir labai patogu. Išvakarėse prieš pradedant diegti dezinfekavimo priemonės mes turėjome COVID-19 atvejį ofise, kuomet susirgo 8 darbuotojai. Įdiegus sprendimą per savaitgalį, nuo pirmadienio nebeturėjom nei vieno užsikrėtusio atvejo. Tai galbūt sutapimas, bet labai džiugus sutapimas. Ši technologija svarbi tuo, kad pasaulis gali būti saugesnė vieta nuo ligų, nuo pandemijų, nuo didelių sveikatos apsaugos kaštų. Šita technologija leidžia turėti čia ir dabar ir maksimaliai daug. Tai yra mažas, valdomas ir labai aiškiai apibrėžtas sprendimas.